šiandienos planas yra toks. Atvariau į vietą. Pasišersiu gal turbūt iš vakaro. Pasistatysiu namus ir pavalgysiu vakarienę ir varysiu miegoti. Nes rytoj iš ryto anksti bandysiu atsikelt ir pažiūrėjau su plūnė. Tai vat, toks planas. Žiūrėsime, kaip seksis. Stovi namai. Namakas, tentas. Pamiršu namie karabinus. Tai tiesiog pagaliuką įkišau. Gal ir nelabai atrodo kaip, bet laikės. Uodų milijonas pasitiko mane. Tai turėjau namuose keletą tokių spiralių, tai atsivežiu. At viską susiruošiau, atsigiriu arbatos, pavalgau dar kažką lengvai ir tikriausiai varysiu miegoti. Kelsitis anksti rytoj reiktų. Žiūri, nesinori. Tingisi, šeštadienis. Nu, bet kažkaip pabandysiu išsiritisti iš hamako anksčiau ir, nu ką, ir pažiūrėti. Tiek žinių. Ką, labos. Ką, žuvis šokinėja. Gerai. Naudosiu štai tokius pašarus. Jokio kažkokių papildomų priedų nedėsiu. Tiesiog kojinis pašaras, na ir karšinis. Spalva čia tokia juoda, geltona, na pasimaišęs. Bus kažkoks toks pusiau pilkas, nežinau, su geltonom detalėm. Tai vat. Nežinau, kiek čia reikės. Tu vandens. Pradžiu gal tiek įpilsiu. Maišom ir žiūrim. Leisiu pabrinkti jam dabar šiek tiek ir susirišime iškiria ir po to pabombarduosim. Kai susimaišot pašarą, nepamirškit savo šiukščių susirinkti nuo paežerės ar po upės, nes vis tiek dalinamės tais pačiais vandens telkiniais ir tikrai niekam nemalonu sudėti tarp šiukšlyno arba kitam žmogui rinkti jūsų šiukšlės. Tai būkit malonus, susirinkit, susitvarkykit pas savęs, nebūkit kiaulės. Ačiū. Kol pašaras brinksta, galim susirišti ir meškerę, ne? Niekur neskubam. Šeštadienio rytas, niekas niekur nepabėgs. Savo ramiai. Kol susirišau meškerę, mano
nu, pašaras jau kaip ir bus ir išbrinkęs. Formuojam rutulius ir bombarduosim. 4 gal. Įsimest. Na ir dar kokius kelias. Na čia kažkur. Na ir šitas bus pabirėjęs biškelį. Na čia. Turim nedidelę koikę. Nieko nesimato. Kabina vėl, vėl tikrasi mažas. Ar čia kabliukas tas toks prastas? Ne, bet kas. Tikius nežinau. 3-4 ir... Gliam, buvo tas plana. Dzikelės uždėti. Thank you.
Nu va, truputį pakilo kažkoks toks vėjas. Turėtų nuo 9 pradėt lyt. Dabar nežinau kiek. Gal apie kokias 8. Tai vat, nu ką. Dar vieną bombikę įmėsiu. Kad neliūnėtų žuvukai. Va čia kažkur. Kad vis laikytųsi toj pačioj vietoj. Ir ką, toliau tęsim. Iki kol pradės lyti.
patienas su ištieną ateičiai. Nu, turim pirmą aukštę. Ir antrą jau. Susirinko pavalgyti. Kabiną. Pasidžiaugiam. Ir tinkliuką. Štai toks laimikis. Nežinau, čia per kokį pusantros valandas, valandą. Nėra kažko labai įspūdingo. Kelias didesnės raudės. Aukšlių yra. Kuoja. Bet šiaip pagrindė raudės. Tai vat. Pakilo vėjas. Šiek tiek šalta pasidarė sėdėti. Eis pasidarysiu arbatos. Kokį sumuštinį suvalgysiu. Gerai, varam pusryčiauti. Štik šitas kilbuks gaudit. Tik atsiguliu į hamaką. Sakau, pagulėsiu, dar čiučiutį palisėsiu. Iškart lietus pradėlį. Faina patenta, gali lėti kiek tik nori. Tai iki vakaro žadėjo prognozija, kad pliaups, kažkokia bus liūtis. Tai per tą laiką aš gal pamėguosiu. Nusnausiu. Ir ką, ir vakare vėl varysim žiūrėti. Tai va, labanai. Nu ką, vakaras. Dabar kažkur apie 5-6. Pradėsim vakarinę žūklę. Susirašiau kelius kukulaičius. Reiks mestelt ir... Ir ką, dabar vakare tikriausiai žvejosiu ant slieko. Na, tiesiog, kad didesnis masalas būtų ir... Tos mažos tiek nesikabintų, nes jau užkniso. Tai vat, vanduo. Toks, kaip čia pasakius, nežinau, žaliuojantis, nežaliuojantis. Čia gal nuo visokiausių žiedadulkių dar toks žalias, nesuprasi, dėl ko. Su pavandeninė kamera nelabai ką pavyko nufilmuoti. Tiesiog masalas krenta ir kažkokie kaip žuvis, kaip šešėliai plaukia. Tai va. Pulkais. Visos vienodos, standartinio dydžio. Tai vat, kiek čia sužvejojęs, o čia esu žvejojęs labai daug. Tai kažko kito labai ir čia nėra. Nu, nebent plėšrios žuvies, ten ešerių didesnių, lydekų ir panašiai. Bet ta smulkmė yra kažkur tokio vienodo ir čiučiui didesnių yra, bet. Tai vat, nu ką, pasišėriam. Ir tęsim vakarinę žūklę. Nelabai kokie kukuliai, kažko nesusiklyjuoja. Nu, kur šveičiam. A, va čia kažkur.
Na juk, įmame eškerę ir pirmin. Na, užsidėjau kuokštą sliekų. Spėjomės, na. Tokie kilbukai kimba, bet jau iš dviejų sliekų, va, nežinau, va, toks mėsos gabaliukas tik lyko, jeigu matosi ant kameras. Viską naėda, nudaužo. Kažkaip specifiškai kabliuko nesistengiu paslėpti, jau du kartus perveriu. Čia tiek žuvies, kad baisu. Tik tais gaila, kad maža smulkė tiesiog. Ir saulutė išlenda. Manas krantas pasakiškai atrodo. Žuvis šokinėja. Odai mane ėda. Bet nuotaika gera.
kiek galima. Tikriausiai lydekaitė nukalė mano pavadėlį su švino patiniu ir kabliuku. Tai va, žiūri tingrykštis, tai bus tiek. Dar gal spiningų biškelį apmėtysiu už tą vietą, taip, kad nebūtų taip jau visai abidna. O šiaip žuvis kimba kaip pasiūtus. Nežinau, čia gali traukti kibrą, du tus kibrus tų raudžių, ne, bet nežinau, užnysą jau ant galo. Ten su jie turkštis, sterlėtis, tai ir va. Oho. Nu, štai toks laimikis, sakau, kiek sėdėsi prie vandens, tiek ir turėsi kilbukų. Nėra didelė. Kažkokių monstrų nepasitaikė. Visa panašiai vienoda. Kojos, raudės. Pagrindė tai raudės. Na, kaip šita medžiūra ir būdinga. Ar ką, paleisim. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą. Jeigu jums patiko šitas filmukas, užsiprenumeruokite, galite paspausti čia. Ir ką, ačiū ir susitiksime kitame video. Iki.